Sveiki, tinklalaidė 3 nuo lentos šiandien neįprastu laiku, ne antradienį, o trečiadienį ir viso to priežastis yra tai, kad norėjom pakalbėti su Lietuvos moterų krepšinio rinktine ir šiandien yra šios komandos polėja Laura Juškaitė. Sveiki, Laura, kaip sekasi, kaip rinktinės treniruotės visų pirma? Sveiki visi, pradėjom pirmadienį treniruotės, sekmadienį vakare susirinkom, tai viskas neblogai, laukiam rungtynių, stengiamės padaryti, ką galim nuo savęs ir žiūrėsim, kaip seksis. Apie rungtynes dar pakalbėsim ir šiaip dar yra vienas toks didelis įvykis, tai kad praėjusią naktį LeBronas Jamesas pagerino taškų rekordą, aplenkė Karimą Abdul-Džabarą, atrodė, kad tai yra neįmanoma, bet dabar LeBronas yra rezultatyviausias visų laikų krepšininkas, 39 metus gyvavo tas rekordas. Kaip apskritai vertinat na, tai, kas įvyko ir ar pačiai buvo tikėta, kad tai gali būti, nes na, aš atrodo, man pačiam atrodė, kad na, tai tiesiog nerealu, žinant tai, kad kiek Karimas buvo atitrūkęs nuo visų savo artimiausių konkurentų. Kažkaip nesu labai didelė NBA fanė, per daug nesiku rezultatų, bet šiandien atsikėliau visą socialinę mediją vieną apie LeBroną, tai nežinau, įspūdingas pasiekimas, šaunus vyrukas, tikrai tokio amžiaus dar taip gerai žaidžia, dar neaišku kiek žais ir pakels tą kartelę dar aukščiau ir tikrai bus sunku kažkam kitam pasiekti šitą rekordą paskui. Looking for James, he's got it. LeBron James, a shot at history, and there it is! LeBron stands alone! The NBA's all-time scoring record now belongs to LeBron James. To be able to be in the presence of such a legend and great as Kareem, it means so much to me. It's very humbling. Please give a standing ovation to the captain, please. I just want to say I thank you so much because I wouldn't be me without y'all. All y'all help, all y'all passion, all y'all sacrifices helped me get to this point. I thank you guys so much for allowing me to be a part of something I've always dreamed about. And I would never, ever in a million years dreamt this even better than what it is tonight. The all-time leading scorer, you have witnessed it, LeBron James. Laura, kokie buvo tavo idealai tavo krepšinio karjerą? Ar sakei vyrų labiau kažkokia žvaigždės, ar moterų krepšinio? Turbūt prasidėjo viskas nuo vyrų, vis tiek seniau to moterų krepšinio iš vis nebūdavo tam televizijos transliacijos ar per daug internete, tai tikrai prasidėjo viskas nuo vyrų krepšinio. Tokių gal dievukų labai neturėjau, nežinau, pasiekdavau bendras naujienas, Lietuvos rinktinė ir kažko vieno tikrai neišskirčiau. 38,388 taškai, čia tokie skaičiai kosminiai. Ar pati esat paskaičiavusi, kiek na, per karjerą yra pavykę įmest, kur daugiausiai pavyko įmest, galbūt moksleivių lygoje, Lietuvos moterų krepšinio lygoje ar kažkur? Taip, tokių bendrai sumų tikrai nežinau, niekad apie tai nesusimašiau net. Gerai, kad yra kas paskaičiuoja už žaidėjų šitos visus rodiklius, bet nežinau, rezultatyviausias rungtynės turbūt būtų kokioje moksleivių lygoje, gal kokie 40 taškų, tai tiek kažkaip. Iki LeBrono toli dar. LeBronas dar ir trigubus dublius renka, pačiai yra tekę kažką panašaus surinkti? Trigubo dublio gal ne, bet man atrodo yra trūkę vieno rezultatyvaus perdavimo irgi moksleivių lygoje, tai kada nors gal pasieks, tikiuos. Tai to ir linkimo, šiaip kalbant apie rinktinę, dabar jau tai susirinkot ir ar turit kažkokių tradicijų, kai susirenkat, kokie pokštai būna, kokios tradicijos, ką būtinai turit padaryti, ar yra kažkas tokio bendro visos komandos? Turbūt, kad tokio bendro nėra. Šiemet iš vis susirinkom gan skirtingais laikais. Dalis komandos, kas buvo Lietuvoje, pradėjo penktadienį. Iš užsienio žaidėjos atvyko sekmadienį vakare, tai tokių kažkokių gilių tradicijų neturim, gal prisideda ir tas, kad neturim vasarą čempionatų, tai neturim stovyklų, gal nesam tiek labai susibendravę ir tų tradicijų nespėjom sukurti net. Tai. Ačiū, Laura, kad atėjai mūsų podcast'e. Sakei, kad esi vieno jo gerbėjų ir jau esi praktiškai visas laidas peržiūrėjusi. Dabar tavo rungtynės jau rytoj realiai į Jeep Arena yra kviečiami žmonės ateiti nemokamai. Pati jauti kažkokią įtampą, ar kuo skiriasi tokios rungtynės, kurios svarba yra didžiulė, nuo tarkim, moterų lygos kažkokių finalų. Jauti įtampą? Įtampos nejaučiu, jaučiuos gan ramiai. Galbūt dar nesijautė, nes tos rungtynės tik rytoj. Tai treniravomės ir per daug negalvojom, bet žinau rungtynių svarbą, visa komanda tai žino, motyvacijos netrūksta, žaidžiam Vilniui,
Turėjom puikų langą lapkritį, gerai pasirodėm, gan gerai žaidėm, tai pozityviai žiūrim į rytojaus rungtynes ir padarysim, ką galim geriausiai. Kaip atrodo tos treniruotės, kokie yra pagrindiniai akcentai dabar, nes laiko nėra daug, susirenkat vis tiek į langą, kelios treniruotės ir jau reikia žaisti, tai ką akcentuoja treneris? Tai kol kas turėjom tik tris treniruotės, dvi iš jų buvo tokios labiau žaidybinės, viena tiesiog metimo ir taktikos prisiminimas. Akcentuojam pagrindinius dalykus savo gynybos taisyklės, ką žaidėm, ką žaisim ir prisiminėm derinius, kadangi per daug nieko nekeitėm, nes treneris tas pats žaidėjos irgi maždaug jau žino tą sistemą, tai labiau toks prisiminimas, pasižaidimas, pajautimas viena kitos, kiek įmanoma per šitas kelias dienas ir tiek. Bet tas pajautimas turbūt turėtų būti visai neblogas, nes ilgą laiką gan žaidžiat draugė, ar ne visos kartu, arba vienoje komandoje, vienam klube, ar kibirkštynė mažai žaidėt. Ir šiaip rinktiniai, kiek suprantat vieną kitą? Na, yra žaidėjos, kurios susitinka ir pirmą kartą, yra kažkas prisijungia prie rinktinės, kažkas išeina iš rinktinės, tai yra tų ryšių viena su kita, kažkaip vienai par kitaip esam susijusios, pažįstamos kažkur žaidė, tai yra daug panelių iš 3x3 komandos, tai tų ryšių yra, bet vis tiek, kai yra nauji deriniai, nauja sistema, tai trūksta to susižaidimo kartais. Tai kalbant dabar apie jūsų situaciją, žaidžiate Europos čempionato atrankos turnyro B grupėje, ten 3 pergalės, 1 pralaimėjimas ir liko 2 rungtynės. Tai būtent rytoj žaisit su prancūzėm, grupės lyderės yra prancūzės ir tada sekmadienį Rygoje su Ukrainos rinktine. Na, kiek tai yra realu, kad komanda gali patekti į Europos čempionatą, nes reikia bent 1 rungtynės laimėti? Manau, čia yra realiausias šansas iš paskutinių atrankų, nes kiek atsimenu, tai seniau susirinkdavom į paskutinį langą jau kaip ir be vilčių ir šansų patekti čempionatą, tai šis langas kitoks ir šansai tikrai neblogi. Jeigu laimėtume 2 rungtynes, tai yra tiesiausias kelias, jeigu laimėsim 1, tai prasideda matematika, bet per daug tikrai neskaičiavom kažko dabar, tiesiog einam į pirmas rungtynes, sieksim pergalės ir tada žiūrėsim, kokia situacija. Susirinkę į praeitą langą, tarkime, praėjusiais metais, kai kovojate dėl patikimo Europos čempionato, šį kartą jaučiasi toks geresnis vaibelis, kad dabar merginos einam ir padarom tą darbą iki galo? Vaibelis tikrai geresnis. Šiaip, nuo pradėjom šitą visą atranką dar 21 metais lapkritį, tai tada buvo naujas treneris, viskas buvo nauja. Pasiekėm tada 1 pergalę, skaudžiai pralaimėjom Prancūzijos ekipai, o vat jau 22 metų lapkritį, kai susirinkom, iškovom tas 2 pergalės, jau geriau žinojom trenerį ir ko jis nori, ką treneris mus labiau pačiupinėjo, tai dabar yra dar geriau, dėjom, manau, žingsnelį praeitą langą ir viskas atrodo gana neblogai. Kas daugiausiai suteikė to pasitikėjimo savim, gal kažkokia pergalė ar kažkokias žaidėjos geras tobulėjimas? Ir pergalės, ir žaidėjų tobulėjimas, vis tiek dar 21 metais, kai žaidėm su Prancūzija, nežaidė ir Justė Jocytė, kiek atsimenu, turėjo čiurnos traumelę, Santa Baltkoje nebuvo po ligos, tai nebuvom geriausioj formoj, neturėjom visų savo žaidėjų, tai ir tas trukdė. O tos 2 pergalės praeisiam langė tikrai pridėjo pasitikėjimo ir parodė, kad tiek mum, tiek ir Lietuvos žmonėm, kad šitą komandą gali rungtyniauti ir rungtyniauti gerai. O kokią vietą tau užimtų tavo karjeroje patikimas Europos čempionato šiuo metu? Tikrai neslėpsiu, man tai yra svajonė, nes aš pradėjau savo tokį pasirodymą rinktinėje 2015 metais, būtent tada, kai nepateko komanda į teisingiau nelaimėjo medalių, ten buvo arti olimpiados ir aš tada buvau stovykloj, mane treneris, negaliu sakyti, išmetė, kaip čia krepšininkai sako, atkabino nuo komandos, tai aš jau tada buvau arti, bet niekada nežaidžiau čempionate, tai man tikrai čia svajonė tokia. Ir apskritai rinktinė žaidė tik prieš 8 metus pastarąjį kartą Europos čempionate, kodėl reikėjo tiek daug laukti? Ir vis dar laukiam, aišku, bet jau sakom, kad kaip ir patekom, dar reikia žengti vieną žingsnį, bet vis tiek. Tai pasikeitė ta sistema, kadangi mūsų tas bendras reitingas nėra aukštas, visada gaunam nelabai dėkingą grupę. Kažkada žaidėm Serbiją, Turkiją vienoj grupėj, tai yra elitas moterų krepšinio, tai labai sunku gauti ir gerą grupę ir tada gerai sužaisti, išvengti traumų, tai viskas susideda ir
šiemet, sakau, tikrai turim realiausią šansą ir labai tikiuos, kad jo pasinaudosim. Tai ne tik tas šansas, bet ir šiaip kiek tenka stebėti, skaityti, atrodo, kad na, šį kartą ši rinktinė tikrai yra viena geresnių per tuos pastarosius keliarius metus. Ar sutinkat su tuo ir kur yra ta priežastis ir kokia yra ta rinktinė, kiek ji yra pajėgi ir na, jeigu patenkam į Europos čempionatą, ką ten mes galim nuveikti? Manau, viena pajėgesnių rinktinių. Turim ir tų sembuvių, kaip Kamilė Natsickaitė, Gintarė Petronytė, Giedrė Labuckienė, šitos merginos jau turbūt dešimtmetį rinktinėje ir turim ir jaunesnių panelių, kaip Justė Jocytė, kuri tikrai stebina savo žaidimu ne tik Lietuvą, bet ir visą pasaulį. Nežinau, aš esu toks aukso viduriukas, 25 man, tai esu nei prie jaunų, nei prie vyresnių, tai nežinau, manau, jau esam gan pabrendus komanda ir įrodėm kad galim žaisti ir pasitikim savim ir manau, Europos čempionatą, aišku, pirmą reikia pasiekti ir tada žiūrėtume, ką ten galim nuveikti, bet pirmiausiai reikia pasiekti. Bet amžiaus amplitudė tokia nemaža, kalbant apie Jocytę ir apie, tarkim, Gintarę Petronytę, kokia yra atmosfera rinktinė ir kiek tos vyresnės duoda patarimų jaunesniems žaidėjams, na ir panašiai, na tos jaunesnės kiek pasiima iš vyresnių? Na, čia turbūt kiekviena asmeniškai, kiek nori, tiek pasiema. Tokiai kaip Justė, jinai gal už kai kurias vyresnės supranta geriau tą krepšinį ir turi tą kitokį krepšinio IQ, tai jei gal tų patarimų per daug ir nereikia, jinai jaučias užtikrinta, tai o kitos panelės, kaip Gerda Raulušaitytė, kuri debutavo praeitam lange rinktinėje, kartu rungtyniauja kibirkštys su Gintarė, tai tikrai, manau, pasiema daug naudingų pamokų ir juda į priekį tobulėje, todėl ir yra rinktiniai. Jūs jau tada prieš dvi dienas žaidė Prancūzijos pirmenybėse, gavo labai daug minučių, 30, pelnė 10 taškų. Kokį tu vaizdą išvydai ir žaidėja pasitikinti atvyko į rinktinę, pailsėjusi, pasiruošusi dominuoti? Jūs visada išsiskiria savo tą tokią ramybę. Nežinau, per daug nekalba, kažkiek pajokaujam, pabendraujam, bet jinai tikrai, tikrai supranta tą krepšinį, labai gerai žaidžia, Prancūzija irgi nepasimetus stipriam čempionate, tai tikrai yra toks šviesulys mūsų Lietuvos krepšinėje ir labai džiaugiamės, kad ją turim rinktinį. Sunku uždengti jūs, pavyzdžiui, tavo asmeniškai, kokios būna jūsų dvikovos tarpusavy? Kažkaip galvoju, gal nelabai teko taip susidurti treniruotėse, bet sunku, aišku, visada, kad ir paskutiniu momentu randa geriausią išeitį ar pasą ar kažkokį užsibaigimą, tai tikrai sunku žaisti ir atrodo nėra super greita kažkokia žaidėja, bet viskas iš mąstymo, iš to supratimo ir situacijų skaitimo, tai aukščiausias lygis. Bet šiaip atrodo, jinai gana plepi, kalbėjus, sakot, kad ne, kas apskritai iš rinktinės yra kalbiausia ir kas daugiausiai na, duoda kalbos rūbiniai per treniruotes, kas daugiausiai pokštauja, kuri krepšininkė yra linksmiausia. Kurią mes pasikviesime dar į podcastą, kurią galėtume. Sėdi čia jau gal. Šiaip net nežinau, aš gan mėgstu pajokauti, paplepėti, bet kai susirenkam į treniruotės čia savaitę laiko, tai stengiamės daug nepliurpti per treniruotės, o prie pietų stalo tai tikrai visos pakalbam, pasiliekam valandėlę pasėdėti, pakalbėti, apžvelgti naujienas, tai neišskirčiau kažko labai vieno, bet Gintarė yra kapitonė, tai jo žodis vis tiek toks turbūt lemiamas ir prieš rungtynes visada pasisako Gintarė, tai taip ir gyvenam. Tai dabar kalbant apie tai, kas laukia rytoj, rungtynė su Prancūzijos rinktinė, tai tie sargaliai, kurie ateis, ką pamatys būtent, kokia yra Prancūzijos rinktinė, vis tiek ir pačio žaidėt ir analizavot, kokia tai yra komanda ir kokios apskritai yra galimybė žaidžiant su prancūzėmis, nes rinktinė tai šiaip tikrai stipri. Tai Prancūzijos komanda tikrai pajėgi ir visada kovoja tiek pasaulio čempionatuose, tiek Europos čempionatuose dėl medalių, žaidžia finaliniuose ketvertuose, tai turi krūvą gerų žaidėjų, turbūt jiem ganėtinai sunku ir tą dvyliktuką išsirinkti ir šiuo metu dar nežinom, kas atvažiuos, jos turėtų atvykti šiandien. Tai pamatys atletišką komandą su irgi jaunų ir patyrusių žaidėjų tokiu mišiniu. Nežinau, tikrai yra talentingų žaidėjų, yra Johannes, kuris žaidžia ir moterų NBA, Gabby Williams, irgi labai stipri žaidėja, tai
Turi kokį vietinį Gobertą gal savo moterų? Na, panašiai. Yra tokių jaunų gerų, yra ir vyresnių jau patyrusių, tai tikrai bus įdomu, pati laukiu ir laukiu ir žiūrovų ir manau, jie tikrai nenusivils, ką pamatys. Ir tada sekmadienį jau Ryga su Ukrainos rinktinė. Kokia yra ši rinktinė ir kiek tai yra galbūt šiek tiek lengvesnis egzaminas už prancūzės? Egzaminas gal kiek lengvesnis dėl to, kad ten yra viena žaidėja išskirtinė, kuri dominuoja moterų Eurolygoj, Alina Jagupova, o Prancūzijos komandoje daug gerų žaidėjų, o Ukrainoje labiau viskas sukasi aplink vieną žaidėją, kuri kuria ir savo, ir kitiems, ir pelno ir 30, ir 40 taškų, tai kai žaidėme pirmasis rungtynes, ji buvo po traumos, buvo neformoj, tai tikrai nesužaidė gerų rungtynių, kas mum tikrai išėjo į naudą. O dabar jinai žaidžia, klubiniam sezone žaidžia daug, žaidžia gerai, tai tikrai nebus lengva. Galbūt bus net sunkiau negu buvo Vilniuj, tai pažiūrėsim, kaip seksis ją sustabdyti. Žiūrint Prancūziją, turbūt didelių krepšinio ekspertų moterų nereikia būti, tai yra atletiška, fiziška komanda, greitai bėgantį polimą. Kiek svarbu bus pataikyti tritaškius ir kiek svarbu bus tau žaisti žinomoje arenoje, kur žaidė šiemet ir kaip krenta tau trajakai pastaruoju metu? Pastaruoju metu krenta gal kiek prasčiau negu įprastai, bet manau viskas bus gerai rungtynėse. Arena mums pažįstama daugumai žaidėjų, tai tas tikrai mums pridės, bet manau, svarbiausias dalykas bus nepridaryti klaidų, nes pirmosiose rungtynėse turbūt padarėm 30 ar 31, dar kaip tik peržiūrėjau vakar rungtynės, tai gėda už ne vieną ir ne du epizodus, kokias vaikiškas klaidas padarėm ir leidom prancūzėms pabėgti greitą polimą ir taip užsikurti ir ir gavom skaudžiai 29 gal. Bus svarbu grįžti į gynybą ir sustoti, turbūt nesistengti perimti kamuolį ir tiesiog drausmingai grįžti. Taip, ir drausmingai grįžti, gal ir nerizikuoti kažkur, nes vis tiek tokios komandos visada nubaus ir išnaudos kiekvieną tą klaidelę, tai reikia ir polime išsimesti tos teisingus metimus, kad paskui spėt grįžti į gynybą ir snaiperės galbūt nėra, snaiperės ypatingos labai prancūzės. Na, gal vienos žaidėjos išskirti negalėčiau, bet ten pataiko visos. Turi jauną žaidėją Ruper, kuri yra penktos pozicijos, kuri gali ir pataikyti tritaškį ir sužais puikiai po krepšių ir du prieš du situacijose. Tai kai visos penkios žaidėjos gali pataikyti, tai irgi apsunkina gynyboje užduotis, bet turim gerą žaidėjas ir mes, tai pasitengsim sustabdyti jas. Justė žaidžia Prancūzijoje, kažkokių patarimų duoda, jai turbūt pažįstamos daugelis tų krepšininkių. Justė, tai jo, žaidžia Prancūzijoje, manau, treneriai, kai darė skautingą, tikrai su ją pasikalbėjo. Aš pati praėjusį sezoną žaidžiau Prancūzijoje, tai irgi yra matytų žinomų žaidėjų ir dauguma rinktinė žaidėjų žaidžia būtent Prancūzijoje, nėra išsibarščiusios po Europą, kas joms irgi yra pliusas, nes vis tiek vieną kitą mato, pažįsta geriau, tai manau, visi bendrom pastangom tą informaciją suteikėm ir treneriam, ir treneriai mums. O koks yra mūsų rinktinės žaidimo braižas, ką akcentuoja būtent treneris? Minėjot, kad turi savo žaidimo braižą, Grigas, tai koks yra tas braižas rinktinės? Gal sakyčiau, turim šiek tiek daugiau laisvės, negu turėjom prie Manto Šerniaus. Yra kažkokie rėmai, bet manau, turim išnaudoti savo vidurio polėjas, kaip Gintarė Petronytė, yra ir Eglė Šventoraitė, tai Giedrė, turim tikrai stiprias vidurio polėjas. Galbūt visada kentėdavom nuo to įžaidėjos trūkumo, nes tai nebūdavo Santos, tai dar kažkas, bet dabar yra jau ir Justė, tai nežinau, manau, visose pozicijose jau turim po stabilę vieną, dvi žaidėjas ir labiau neakcentuojam į vieną žaidėją, bet stengiamės, kad visos būtų įtrauktos į žaidimą, nes su viena žaidėja tikrai nelaimėsim. Ir šiaip dar didžiulė pagarba dėl to, kaip išstojot iš karto susirinkusios į treniruotes dėl Ukrainos, dėl tos situacijos, kuri vyksta Ukrainoje. Kiek apskritai pačios stebit visą tai ir kiek palaikot Ukrainą ir kiek nenorit, kad Rusija, Baltarusija būtų olimpinėse žaidynėse, nes apie tai ir kalbėjot nemažai. Tai žinoma, kad nenorim, kad jos būtų jokiose varžybose, nes vis tiek tai yra šalis agresorė ir
manau, kai kurie sako, kad sportas ne politika, bet mano nuomonė tai yra, nežinau, net sunku pasakyti, tikrai nesu už tai, kad jos kažkur rungtyniautų ir tikiuos, kad ir nerungtyniaus ir mums kaip Lietuvai, tai tiek padėjom Ukrainą ir tikrai toliau padėsim ir norėtus, kad visa tai baigtųsi. Ne pirmą kartą susitiksit su Ukraina, galbūt tenka pasikalbėti su rinktine, su krepšininkėmis apie tą situaciją Ukrainoje ir galbūt turit draugių, kurios na, ten yra ir patiria tai, ką, na, kas vyksta ten, tai kokia ta situacija ir kiek artimos esat? Aš kažkokių per daug pažinčių neturiu. Rungtyniauja Lietuvos moterų lygoje ne viena mergina iš Ukrainos, Klaipėdos Neptūnė žaidžia dvi panelės, tai nežinau, aš negaliu įsivaizduoti jų situacijos, viskas labai arti mūsų, tai nežinau, skaudi tema mums, tai aš įsivaizduoju, kiek skaudi tai yra tema ukrainietėms ir nežinau, labai, labai gaila, kad vyksta tokie dalykai ir nežinau, visas palaikymas Ukrainai buvo ir bus ir išrinktinės, tai tik palaikymas ir... Tai minėjom, kad ta rinktinė gali po 8 metų pertraukos patekti Europos čempionatą, dar po 5 metų pertraukos Kibirkštis žaidė Europos taurėje, Lietuvos klubas nežaidė 5 metus. Kaip sekėsi pačiai, nes teko dalyvauti, teko žaisti, patekti atkrintamąsias, tai kaip tas įspūdis? Tai va, pasakėt Kibirkštis iškart šypsena veide. Man tai buvo vienas geriausių pusę sezono, kurį turėjau, nežaidžiau Lietuvoj. Grįžau su mintim padėti Vilniaus klubui, padėti Lietuvos moterų krepšiniui ir nežinau, manau, labai neblogai įgyvendinom šitą užduotį. Turėjom gan lietuvišką komandą, tik viena žaidėja buvo iš Jungtinių Amerikos valstijų, bet ir tai jinai praleido pirmas kelerias rungtynes dėl traumos. Tai toks labai lietuviška komanda, tai tikrai smagu buvo žaisti ir pasiekėm tų pergalių, kurių nieks nesitikėjo. Galbūt pradžioje ir pati komanda nesitikėjo, bet palaipsniui užsiauginom tuos sparnus ir gan neblogai pasirodėm. Vilniuje praleidai apie 10 metų, paskui išvykai 2 metus į Lenkiją, tada sekė etapas Valencijoje, Ispanijoje. Koks buvo pasiūlymas Kibirkšties, kad tave paviliojo grįžti iš tokios krepšinio šalies, finansiškai nenukentėjai, ar tiesiog norėjai atstovauti savo šalį, savo komandą? Kažkaip man krepšinis niekada nebuvo apie finansus. Žinoma, tai yra svarbi dalis mūsų karjeroje, vis tiek norisi užsidirbti, bet turėjau gal porą sunkesnių sezonų ir Vilniuje žinau, ką gausiu, žinau, kad žaisiu, žinojau, kad treneris pasitikės, tai buvo tas dalykas ir mačiau, kokią komandą renka, grįžo Gintarė Petronytė, taip pat iš jaunesnių žaidėjų, visas kaip ir žinau, pažinau, tai vykau savo į pažįstamą aplinką, į tokią komforto zoną, kur nebereikia per daug galvoti ir eini tik žaisti ir stengtis parodyti gerus rezultatus. Kaip manai, Ispanijoje tu žaisdavai apie 20 minučių, pelnydavai apie po 6 taškus vidutiniškai, jeigu neklystu. Kaip vertini tą etapą, kas galbūt sutrukdė prasimušti galbūt tiesiai Eurolygą moterų? Valencijos etapas vis tiek man tada dar buvo 23 gal metai, tai tikrai dar trūko tos brandos, galbūt ir stipresnio kūno kažkiek. Mano pozicijai buvo Rebecca Allen, kuri yra Australijos rinktinės viena vedančių žaidėjų, tai mane buvo lengva, bet taip pat suprantu, kokioj komandai buvau, laimėjom Europos taurę, tai pasiėmiau gerų pamokų, gerų patarimų ir nežinau, nebuvo gal labai sėkmingas sezonas, bet vis tiek pozityviai tai žiūriu kaip į pamoką ir reikia patirti visokių tų rolių ir būti lyderį ir būti tiesiog rolinė žaidėja, tai manau visą tai karjeros pabaigoje susidės ir išeis į naudą. Tai dabar su Kibirkštim pateko tai atkrintamasis, bet po to iš karto po atkrintamųjų išvykote į Italiją, į Virtus klubą. Kodėl toks sprendimas buvo priimtas? Tai sezonas su Kibirkštim, aš turėjau kontraktą pusiai sezono, vis tiek tikrai nežinom, kaip čia seksis mum toj Europos taurėj, ar laimėsim rungtynį, ar nelaimėsim. Aš tikėjau, kad laimėsim. Prieš atvykstant ir savo agentui pasakiau, kad jis gal kažkiek prisibijojo, kad nežinia, kaip čia bus, jeigu viską pralaimėsi, tai gal
nelabai sukelsiu susidomėjimą ir kitų komandų, bet aš jam tai pasakiau, aš turiu tokią nuotą, kad viskas bus gerai, kad nebus šitai blogai ir viskas išeis į gerą, tai kažkaip taip ir gavosi. Ir baigėsi sutartis dar, kaip ir ieškojo agentas kitų komandų, kitų pasiūlymų ir baigėsi Eurocupas ir išvykau, nes Lietuvos lygoje vis tiek tų rungtynių skaičius gal ir nėra mažas, bet lygio prasme tai yra kiek žemiau negu kitos Europos lygos. Tai kaip pati Italija, kaip ta pica ir makaronai? Pica ir makaronai skaniai, bet per daug nepiknaudžiaujam, vis tiek yra sportinis režimas, tai viskas kol kas Italijoje gerai, smagu, komanda priėmė puikiai, praėjo 3 savaitės, tai tikiuosi grįšiu po rinktinės ir viskas toliau bus gerai. Aura, jeigu kažkuri šalis tau duotų kontraktą 5 metų, kurį dabar priimtum variantą, ar visgi liktum Lietuvoje? Tikrai svajonė būtų žaisti Lietuvoj, jeigu būtų stiprus Eurolygos ar Eurocupo klubas ir šiek tiek geresnė lyga, tai aš tokia patriotė lietuvaitė, tikrai norėčiau žaisti Lietuvoj, bet jeigu ne Lietuva, tai nežinau, Ispanija, Italija, abi faino šalis, geras krepšinio lygis, tai reiktų pagalvoti dar. Nusertų Prancūzija tos dvi šalis? Na, Prancūzijai mano patirtis gal nebuvo pati geriausia, irgi dėl, turėjau ir ten traumelę tokią, tai nesusiklostė tas sezonas ir ten ta lyga kiek fiziškesnė, mažiau rungtynių, mažiau komandų, tai kažkaip jo, Ispanija ir Italija labiau kol kas patinka. O maistas kur geresnis? Lietuvoj. Lietuvoj, o šiaip turi savo brolį dar Vilniuje, ar ne, kuris tave palaiko šeimą. Kiek svarbus tau šeimos palaikymas žaidžiant profesionaliai krepšinį? Tai šeima visada palaikė, tėvai niekada nestūmė žaisti krepšinio ar kažko užsiimti, viskas kažkaip natūraliai gavosi, o Vilniui tikrai buvo labai smagu, ypač žaidžiant kibirkštį, kai ateina ir draugai, ir šeima, ir visada matai juos tribūnoje, tai toks geras jausmas ir matyt būdavo susirinkusių žmonės, kurių galbūt seniai nematė ir kažkokie nauji veidai, vaikai ateina ir tikrai pasijautė, kad kažkiek pažadinom tą moterų krepšinį tiek Vilniui, tiek visoje Lietuvoje. Jis išskuodo, kaip ir aš beje, 14 metų į neklystų išvykai į Vilnių. Kaip šeima reagavo į tą pasiūlymą, apskritai, ar esi iš sportiškos šeimos ir ar buvo sunku išvykti į tokį didelį miestą? Tai tėvai kažkiek sportavo, bet nieko labai profesionalaus, o aš pati lankiau lengvąją atletiką. Kai ką gyvenau, darėt lengvąją atletiką? Bėgau 160 metrų bei šokau į tolį. Padeda dabar, tik štai. Tai manau padeda tas gal bendras toks visa koordinacija ir panašiai, vis tiek buvau judrus vaikas, tai treniruotės tikrai pridėjo. O išvykti į Vilnių, tai dabartinis rinktinės vadovas Algirdas Pavlauskas per mano atletikos trenerį Donelą pasiūlė man išvykti į Vilnių žaisti krepšinį. Aš kažkaip pradžiai gal išsigandau, bet mama pasakė, kad visada galėsi grįžti, jeigu nepatiks ir iki šiol negrįžau. Tai. Na, pradžia tikrai nebuvo lengva. Vilnius, nežinau, kiek kartų didesnis už Skuodą. Tai ir labai toli dar, turbūt tolimiausias taškas. Na, taip ir toli ir labai didelis miestas, tai pirmi metai tikrai nebuvo lengvi. Tekdavo dažnai ir verkti, ir namo norėdavau, bet kažkaip išgyvenau tą laikotarpį ir dabar labai džiaugiuosi, kad nepabūgau ir nepabėgau namo. Ką gamindavau suvalgyti 14 metų iš Haiti būdama Vilniuje? Gyvenau sportininkų bendrabutį, tai maitinimą gaudavom, tai gerai, nes tikrai būčiau pasigaminus turbūt tik dešrelį ir kokį kiaušinį. Tai. O tai tas žemaitiškas dialektas liko dar, ar kai atvykote Vilnių kažkas stebėjosi ir kiek dabar dar naudojat būtent tą žemaitišką tarmę? Žemaitišką tarmę dabar galbūt labiau vasarom, kai pabūnu namie, tai prisimeni, o šiaip dabar prisimenu su šypsena, kad atvyko Vilnių pas trenerę Dilerą Velišajevą. Tai jos lietuvių kalba nebuvo ideali, o aš kalbėdavau žemaitiškai, tai toks jausmas kartais, kad nesusigalbėdavom, nes aš žemaitiškai, jinai tokia laužyta lietuvių kalba, bet kažkaip pripratau per pusmetį kokį,
pradėjau kalbėti literatūriškai kaip ir kiti vilniečiai. Žiūrint tave aikštelę, tokia NBA stiliaus žaidėja, mėgsti atvirą aikštelę, pasidaužai su pečiu, baudos aikštelėje, gali užsivaidinti su kontaktu. Kaip pati vertini šitą žaidimo stilių amerikietišką, ar jis tavo artimas yra? Esu gal vis tiek labiau europinio stiliaus žaidėja, gal turiu tokias galimybes su fizinius duomenis kažkiek, nežinau, ir pasistumdyti ir gal mandresnių metimų įmest, kurie ne visada baigės taškais, bet to tikrai nepiknaudžiauju ir galbūt pati pastaruoju metu labiau išsiriškinau tą savo savybės aikšteliai, kurios gali būti naudingos komandai ir pradėjau gal daugiau žaisti, kai žaidžiu trečioj pozicijoje nugarai krepšikas. Tikrai efektyvu, nes esu aukštesnė už daugelį savo pozicijų. Čia reikia daug darbo įdėti jau turbūt treniruotėse? Aš kadangi pradėjau žaisti krepšinį vis tiek labiau penktoj, ketvirtoj pozicijoje ir po truputį nusileidau iki trečios, tai kažkokie pagrindai buvo, tai reikėjo jos gal prisiminti ir pritaikyti ir panaudoti aikštelį. Tai kas būtų atitikmuo vyrų krepšinėje? Edgaras Ulanovas, kuris žaidžia nugarai krepšį? Gal dar ne tiek aš daug žaidžiu tą nugarai krepšį, bet kartais gal ir galima, nežinau, būtų galima jo. Jeigu taip kalbėjot, kad na, pinigai nėra didžiausia vertybė, kalbant apie krepšinį renkantis klubus, kiek vyrų ir moterų na, tie atlyginimai, galima sakyti, skiriasi, vis tiek žino daugmaž, kiek jūs ir pati gaunat, ir jūsų draugės ir panašiai, ir kiek vyrai, na, kiek tai yra didžiulis skirtumas, ir na, ar neteisybė, galima sakyti, jeigu jūs taip manot? Nepasakyčiau, kad tai yra neteisybė, vis tiek krepšinis yra biznis, kiek sulauki žiūrovų, kiek pritrauki rėmėjų, tai visa tai grįžta ir moterų krepšinė gal visa to yra mažiau, tai sąlyginai ir tos algos mažesnės, o čia su kuo jas lyginsi, tai aišku gali skirtis ir šimtais kartų, gali ir dešimt kartų skirtis, tai čia jau priklauso, kur žaidi, kokio lygo ir su kuo lyginsis. Tai aš tai nemėgstu lygintis, nežinau, man yra gerai ir tai yra svarbiausia. Ui, per savo karjerą nusivylus, ta sportininko karjera, kai kiekvieną rytą reikia atsikelti, eiti muštis į treniruotės, kai galėtume atsidaryti kompą ir darbuotis tiesiog iš namų ar kažką tokio. Buvo kažkokių tokių momentų, kai jau buvo toks lūžis, kad gal jau viską reikia baigti? Na, manau, dauguma žaidėjų per tas sunkesnius periodus apie tai pagalvoja vardan ko ir dėl ko aš, nežinau, aukoju savo kūną ir panašiai, bet tada labai greit grįžti į realybę, kai grįžti vasarą, turi visą vasarą laisvo, matai, kaip tavo tėvai ir draugai kiekvieną rytą keliasi anksti eina į darbą, sėdi ofise, grįžta skaudančią galvą ir tada pagalvoji, gal ne taip ir blogai tas krepšininkų gyvenimas. Kas labiausiai patinka būtent krepšininko gyvenimo metu? Aš toks visai esu rutino žmogus, man patinka keltis, patinka, nežinau, valgyti vos ne tos pačius pusryčius kiekvieną dieną ir eiti treniruotės, tai man ta rutina patinka, esu toks tikrai rutino žmogus ir nežinau, toks vis tiek kitoks gyvenimas, tu turi progą pakeliauti, turi progą pažinti kitas kultūras, sutik daug naujų žmonių, tai visi tie ryšiai ir buvimas tokio pasaulio piliečių, tai man tai labai patinka. Kuri šalis labiausiai patiko, galbūt net tiek žaidžiant ir aplankant? Na, tikrai Valencijai buvo smagu gyventi, geras oras, geras sąlygos. Italijoje praleidau kol kas tik 3 savaitės, bet irgi kol kas viskas smagu. Tas kitoks vaibelis, kai atsikeli, šviečia saulė ir iškart nuotaika geresnė. Vilniuje 5 valandas saulė švietė sausio mėnesį, bet sako, kad vasarį bus daugiau. Tai kalbant apie vyrų krepšinį, kadangi jau prakalbom, penktadienį Kauno Žalgiris žais Eurolygos rungtynės su Vitorijos Baskonija. Kiek pačia yra įdomu Žalgiris ir Eurolyga? Iš tikrųjų, tai Eurolyga man įdomiausia lyga. Kiekvieną ketvirtadienį, penktadienį vis tiek iš karto atsiunčia treniruočių grafiką, susižiūri, ar išeis pažiūrėti Žalgirį, ar išeis pažiūrėti kitas Eurolygos rungtynės. Tai tikrai seku Eurolygą. Žaidžiam fantasy, tai kaip sekasi? Kol kas esu trečioje vietoje, tai neblogai, neblogai. Gintarė vis dar lyderė, bent jau čia gyrėsi, atėjusi sakė, kad neša visas. Jo, kol kas Gintarė. Jau kulnų dabar turbūt. Dar įleidome viduriuką Sandrą Linkevičinę iš rinktinės asistentę, bet stengiuos pasivyti jo. Tai kas yra komandoje, kas šiaip labiausiai patinka iš Eurolygos žaidėjų?
Iš žaidėjų... Turbūt Saša Vezenkovas čia, kaip ir daugumai šiemet ir anksčiau... Anksčiau gal jis taip neišsiskyrė, šiemet tikrai demonstruoja brandų solidų krepšinį ir tas jo stilius toks išskirtinis, sakyčiau. Tai kalbant apie artėjančias rungtynes, grįžta į Lietuvą Rokas Giedraitis ir Tadas Edekerskis. Rokas žaidžia kol kas nerezultatyviausią karjeros sezoną, renka tik 9 taškus, 12 naudingumo balų, 3 taškus meta prasčiausiai irgi karjeroje, 29%, kas jam nebūdinga. Bet kas nebūdinga, kad atkovoja labai daug kamuolių po 6 per rungtynes ir tai yra kol kas 12 rezultatas Eurolygoje. Turėjo vienas rungtynes, kai atkovojo net 18 kamuolių. Na, o Tadas Edekerskis kol kas žaidžia geriausią sezoną, 7 taškai, 11 naudingumo balų, 73% dvitaškių, 3 taškius meta 38, baudas 90% ir atkovojo dar 5 kamuolius, visą tai per 20 minučių. Tikrai kol kas rodikliai įspūdingi. Kaip galima vertinti Giedraičio ir Sedekerskio rodiklius ir sezoną apskritai? Manau, visa Baskonijos komanda tokia... Emocijos komanda, kai einasi visai komandai, tai dauguma žaidėjų turi geras rungtynes, o Rokas pastaruoju metu tikrai turėjo neblogų mačų, o Tadas tikrai šiemet gan stabiliai ir užtikrintai rungtyniauja, vis tiek jis ten jau praleidęs eilę metų, galbūt ir naujas treneris jam labiau tiko negu ankstesni treneriai, tai smagu už lietuvius, kad neturim jų tiek daug Eurolygoj, tai labai džiaugiuosi už visus jos gerų pasirodymus. Kai stebėdavai rinktinės reikalus, kai nepaimdavo Tado Sedekerskio rinktinė, buvo į to stovyklą, kur, o, kodėl jo nepaima, ar tiesiog žiūrėdavai natūraliai? Žiūrėdavau natūraliai. Vis tiek kiekvienas treneris turi savo tą viziją, ko jam reikia ir ką jie žais, gal kokias gynybos sistemas ar polimo sistemas, tai nežinau, natūralus procesas ir treneris vis tiek galiausiai yra atsakingas už rezultatą ir čia jau jo pasirinkimas, kurių žaidėjų jam reikia. Baskonė dabar viena geriausių polimo komandų Eurolygoje. Kaip tu vertini, tai palanki komanda šiuo metu Žalgiriui ar kaip tik nelabai? Žalgiris vis tiek šiemet pergalėsima dažniausiai gynybos dėka, tai manau, jeigu pavyks pristabdyti, ypač Žalgiris žaidžia namie, Baskonė gal irgi labiau namų komanda, tai išvyko jiem galbūt bus kiek sunkiau. Vis tiek Žalgirio arenai turbūt vėl soldautas, tai tikiuos, kad Žalgiris gerą gynybą pradės ir atsiras polime tų žmonių, kurie patrauks komandą, nes paskutiniu metu kiek įkrito į dobelę Žalgiris. Kur yra problemos Žalgirio? Tai turbūt esminė problema, kad trūksta tų žaidėjų šiuo metu ir vis tiek keičiasi turbūt ir treniruočių procesas, rotacijos, tai manau, čia ta problema, bet vieną dieną gal išaus koks žaidėjas ir pasiimsim tą pergalę. Baskonija kol kas su 13 pergalių ir 10 pralaimėjimų žengia Eurolygoje, 6 vietoje, kaip ir Juozas minėjo, yra kol kas rezultatyviausia Eurolygos komanda, 86 taškai per rungtynes, taip pat antra pagal dvitaškių taiklumą 57%, trečia pagal naudingumo balus 96, pagal rezultatyvius perdavimus trečia, tai yra 20 rezultatyvių perdavimų, ir Baskonija klysta tik po 11 kartų, antras rezultatas Eurolygoje, prieš paskutinę pagal praleidžiamus taškus 94 ir taip pat varžovo atkovotus kamuolius. Kiek yra problemų gynyboje Baskonijos, nes tokia atrodo polimo labiau komanda į polimo orientuota. Tai jiem tas turbūt polimo žaidimas labiau tinka, jie galbūt tai akcentuoja labiau ir treniruotis ir kai įmeti daugiau už varžovo, tai ir laimi rungtynės. Nežinau, per daug ten nesigilinu į jų gynybos sistemas ir susitarimus, bet kai susitinka tokia polimo komanda prieš gynybos, visada įdomu, į kurią pusę nukryps rungtynės, ar į tas gynybinės, ar į tas polimo labiau. O šiaip žiūrėdama, kiek pastebit, kad šitas krepšininkas šitą daro gerai, šitą komandą būtent taip žaidžia, kiek analizės yra stebint rungtynes? Galbūt seniau visai net kreipdavau dėmesio, būdavo žiūri krepšinis ir krepšinis, bet kažkaip su tą patirtim pačiai ir pamatymu daugiau tų gynybos polimo sistemų kartais jau atkreipi dėmesį, o čia ta žaidėjas padarė tą, čia gerai padėjo, kur turbūt paprastas žmogus prie televizijos ekrano net nesusimastytų, kad ten įvyko kažkoks triple switch ir panašiai. Tai
Tai šį sezoną komandos jau buvo susitikusios. Lapkritį namuose Baskonija laimėjo 93-73, perėmė 12 kamuolių, pelnė 21 tašką po klaidų, patys prarado tik 8 kamuolius. Turi komanda vieną geriausių turbūt Eurolygos naujokų, 7 rezultatyviausią Eurolygos krepšininką, po 16 taškų renkantį Markusą Howardą. Amerikietis beje per pastarąsias trejas rungtynes Eurolygoje išmetė 31 tritaškį, pataikė 6, bet pats po rungtynių sakė, kad tikrai taikiklis nėra nusimušęs, jis kol kas jaučiasi gerai ir viskas yra labai gerai. Solidi komandos ir priekinė linija, Stevenas Sinokas ten, Maikas Koceras Estas tikrai gerai įsijungė į Eurolygą ir čia žaidžia tikrai neblogai. Daug problemų pridarė pirmose rungtynėse Žalgiriui kitas priekinės linijos krepšininkas, tai yra Metas Kostelo. Ispanijoje, Baskonijoje taikliausiai meta tritaškius, netgi yra Daltonas Gomesas, kuris yra beje trečias Ispanijoje pagal tritaškių taiklumą, tikrai puikiai atakuoja. Tikrai puikių snaiperių komanda turi, 43% tritaškių tikrai daug ką pasako ir taip pat nebloga kūryba yra Žalgirį dominęs Deriusas Thompsonas, kuris ketvirtas Eurolygoje pagal rezultatyvius perdimus atlieka po 6. Puikiai žaidė komandoje ir grįžėsi ją Pierre Henry, bet jį klubą suspendavo, nes kaip skelbiama norėjo dopingo kontrolieriams sintetinį šlapimą pateikti ir todėl yra suspenduotas. Į Vitoriją atvyko Turkijoje puikiai žaidęs, ten 20 taškų metas Maksas Heideggeris, kol kas per dviejas rungtynes pataikė 2 metimus iš 7, bet atliko po 4 rezultatyvius perdimus, tikrai teko stebėti rungtynes ir neblogai kuriantis atrodo žaidėjas, besidalijantis kamuoliu, bet atrodo, kad Henry šiek tiek netektis galbūt ir atsiliepė rezultatams, nes buvo 12 pergalių serija, dabar per pastarąsias 12 rungtynių laimėjo 6 rungtynes, taigi iš 12 pusę rungtynių. Kokio mačo galima tikėtis ir na, kokios apskritai yra Žalgirio galimybė žaidžiant su Baskonija? Tai visų pirma tikiu Žalgirio pergalės, nes jau kurį laiką sekė tik pralaimėjimai. Nežinau, Howardas gal toks irgi nuotaiko žaidėjas, pasižiūri įsimetę ten 20 plus taškų, bet pasižiūri jo naudingumą ir vis tiek ten būna 10-11. Kas... Nebuvai susigundžius fantasy Howardą paimti? Porą turų turėjau, bet paskui pamačiau, kad labai nestabilus žaidėjas, tai... Su vienu atkovotu ir vienu rezultatyviu išeina. tai buvo labai greit atleistas. O šiaip jo, labai puikiai pataiko Baskonija tritaškius. Kostelo buvo gal irgi įkritęs iš jokio tokio dobelę, turėjo prastesnių mačių, bet dabar paskutiniai 3 mačiai tikrai geri ir solidus, tai... Žalgiris tikiuos paruoš gerą planą gynyboje ir sustabdys tą jų tokį uraganinį polimą. Tikrai maloniai stebina šiemet Thompsonas, toks patrauklus žaidėjas. Galbūt jis buvo kiek, kai atvyko Henry, šiek tiek pasitraukęs į šalį ir nedemonstravo tokių gerų rezultatų, bet dabar vėl grįžo į savo tokią geresnę formą. Tai bus pergalė? Tikiuos, kad bus, sakykim, kad bus. Ir dar vienas aspektas, kad Vilniaus rytas žaidžia su Bonos Telekom Baskets šį vakarą pratęs FIBO čempionų lygos sezoną. Kiek domina Vilniaus klubas, kadangi Vilniuje nuo pat mažų dienų galima sakyti esat ir čia žaidėt, tai kiek domitės ryto situaciją? Tai bendrai visų Lietuvos krepšinio domios Žalgiriui turbūt daugiausiai iš visų komandų, bet kai rungtynevau dabar Vilniui, teko... į kelis mačus ryto nueiti, pasižiūrėti ir LKL-o keletą dvikovų, tai šiemet gal irgi rytas, kaip prispaustas į kampą, sužaisdavo tas geras rungtynes, bet irgi banguodavo ir pažiūrėsim, kaip seksi šiandien. O tai kai žaidžia rytas su Žalgiriu, tai kur būna simpatijos? Žalgiris, neslėpsiu. O tai kodėl, jeigu Vilniuje tiek laiko praleista? Galbūt čia labiau nuo vaikystės atėjo tas, kad ir tėtis ir brolis žiūrėdavo Žalgirį, Eurolygą ir taip ir jaugo tas Žalgiris, o ne rytas. O dabar Rūbinėje neužpjaus komandos draugės, kurios Vilniaus kibirkštį žaidžia? Aš niekada neslėpiau, kad esu Žalgirio fanė ir tikrai neturiu nieko prieš rytą, irgi kai žaidžia tikrai palaikau ir... Manau, kad reikia visus tiek Lietuvos klubus palaikyti, tiek lietuvių žaidėjus, vis tiek esam maža tauta ir kuo geriau mes pasirodome Europai, tuo geriau visai šaliai. Žinoma, Vilniui nuvykdavo į Kauną pažiūrėti Eurolygos rungtynių? Šiemet neteko. Paskutinį kartą buvau Žalgirio arenoj šitam istoriniam Final Four sezone.
tikrai norėčiau nuvykti dabar Kaune vykstantį finalinį ketvirtą, bet kol kas nežinau, ar turėsim rinktinę stovyklą, ar ką, bet jei bus galimybė, tikrai pabandysiu. Su Bonos krepšininkai šiandien turbūt jau neturėsit laiko nueiti? Ne, manau, ruošimės savom rungtynėm. Aš tikrai mėgstu susikaupti, nesiblaškyti per daug, tai pasijungsim gal per televiziją pažiūrėti. Kokia yra tavo rutina prieš svarbias rungtynės? Rytas koks vakaras? Rytas vakaras. Tai ryte dažniausiai tiek atsikeli, pavalgai pusryčius, turi rytinę treniruotę, pasidarai savo metimus, praseini kažkokius taktinius dalykus, paskui pavalgai pietus, pamiegi ir keliauji rungtynės. Tokio nieko labai specifinio, bet rutina paprasta. Ir dar svarbios žinios atskrijo už Atlanto praėjusią savaitę. Domantas Sabonis trečią kartą išrinktas į NBA visų žvaigždžių rungtynes. Kaip galima vertinti tai ir ar galima, kaip kolegos jau dėliojo, Domantą dėti į vieną lentyną su geriausiais visų laikų Lietuvos krepšininkais? Na, dėti lentyną gal su kažkuo reikia jau po karjeros. Vis tiek dar Domantas jaunas, turi daug metų ir gali pasiekti dar geresnių rezultatų ir smagu už lietuvį, galbūt kiek gaila, kad rinktinėje ne taip gerai sekasi rungtyniauti kaip už Atlanto, bet dar irgi daug čempionatų prieš akį ir manau, kad pavyks ir Europoje jam atsiskleis, nes talentingas krepšininkas ir tikiuos, kad jam viskas susiklostys gerai šioje karjerai. Kiek pačiai NBA yra įdomi, kaip kalbėjot, nelabai, ar ne, žiūrit, stebit? Tikrai nelabai, gal kažkiek tų lietuvių rezultatus pamatai, žinau, Instagram'e, Facebook'e, bet rungtynių tai tikrai jau nesužiūrėjus kokie 5-6 metai, nes tiesiog ir tas rungtynių laikas nepatogus ir pats žaidimo stilius gal nėra toks širdžiai mielas. Užtat NBA rungtynę žiūri Juozas, nemažai jų žiūri. Tai noriu paklausti apie NBA mainus, kadangi Kairi Irvingas sudrebino savo pasiprašymų iškeičiamas, jis išvyko į Dallas Mavericks, gavo Spencerį Dinvidį Bruklinas, taip pat Dorianą Finney-Smithą ir naujokų biržos tris šaukimus. Vienas yra pirmo rato šaukimas ir dar su Spenceriu Dinvidį, tiksliau su Kairi Irvingu persikėlė ir Markifas Morisas. Tai kaip tie mainai tavo? Na, manyčiau, visų pirma reikia Kairį pabaigti šitą sezoną, nes tai yra labai pretensingas žaidėjas. Jeigu jisai galbūt nesutars su Dončičium, nepasidalins kamuoliu, tai šitie mainai tikrai nebus į naudą Dalaso klubui, nes jie atsikratė tikrai gero gynybinio žaidėjo, Dorianio Finney-Smitho, kuris tikrai lipdydavo tą gynybą. O iš Netsų pusės, tai jie jau pasakė, kad nesiruošia iškeisti Duranto ir komanda gavo tikrai gerą gynybinį žaidėją, gerą Dinvidį žaidėją, kurio sūnus beje gimė Bruklinė prieš kelis sezonus. Tam miestą jisai puikiai žino, o Netsų komandai svarbiausia, kad Durantas būtų sveikas. Jie plėdyti dar galbūt tarp sezonių kažkokių vienu kitų gerų pirkinių, manau, tikrai nebus blogas variantas. O Kairytai tikrai gali būti ir kaip sakant, rūbinis žudikas. Šiaip tokie įdomus mainai, Spenceris Dinvidį buvo iškeistas, kiek pamenu, iš Bruklino, dabar grįžta vėl mainų būdu. Ir Jared Alleno dar reiks susigražinti. Jeigu reikėtų šiaip rinktis žaidėjus, žinoma, aukštesnio kalibro yra Kairi Irvingas, bet Spenceris Dinvidį, manau, kad geresnis yra komandinis krepšininkas, kaip tu ir sakai, tikrai, na, rūbinės vežys gali būti Kairi Irvingas, bet su Luka turėtų susibičiuliauti. Luka yra žaidėjas, kuris irgi, na, atrodo puikus komandos draugas, bet prarado, sakyčiau, Dallasas tikrai nemažai ir Dinvidį. Ir vieną geriausiai turbūt besiginančių komandos žaidėjų, vieną geriausių snaiperių, Dorianą Finney-Smithą. Turbūt su Dinvidį, na, NBA lygos galbūt nelaimėsiu, o su Kairi, na, klausimas irgi žaidėjas, kurio sutartis kaip ir baigėsi po šio sezono, tai jis taps laisvuoju agentu, sužais pusmetį, prarado du krepšininkus Dallasas. Tai žinome, kaip LeBronas jį skautuoja ir labai norėjo į savo komandą. Tai tikrai tokie atrodo keistoki mainai, tai bus labai įdomu stebėti, kaipgi seksis abiem komandoms. Šiaip atrodo, kad Bruklinui tie mainai buvo šiek tiek geresni. O kalbant apie tai, kas laukia artėjančioje transliacijoje per TV6 televiziją, NBA lygos rungtynės bus sekmadienį 21 valandą, Memphis Grizzlies ir Bostono Celtics. Tikrai turėsim puikią galimybę pamatyti NBA žvaigždes. Bostono klube ketvirtas rezultatyviausias NBA lygos žaidėjas yra Jaysonas Tatumas, taip pat ir Jaylenas Braunas komandoje rungtyniauja, kuris žais visų žvaigždžių rungtynėse. Na, o Memphis klubas turi 5 trigubus dublius surinkusi Ja Morantą, bei lygoje pagal blokus pirmaujantį Jareną Jacksoną. Celtics kol kas yra stipriausia NBA lygos komanda, o Grizzlies užima antrą vietą vakarų konferencijoje. Atrodytų, kad Morantą galėjo stabdyti geriausiai besignantis praėjusio sezono krepšininkas Markusas Smartas, bet jis kol kas negali žaisti dėl traumos, tai
bus įdomu pastebėti. Tai Laura, apskritai sakėt, nelabai stebėt NBA, bet kas gali tapti čempionais? Galbūt tokia prognozė gali būti. Bet net neįsivaizduoju, tikrai net nežinau, kas dabar ten lyderiauja ar kas net nepretenduoja play-offus, tai geriau nieko nesakysiu, kad labai nenusišnekėti. Na ir tada pabaigai, kaip įprasta, trys tinklalaidės, trys nuo lentos įsimintiniausi praėjusios savaitės epizodai, kur visada išrenkam, gal kažkas įsiminė, kalbant apie praėjusią savaitę. Dabar atvykusi rinktinė šiek tiek praleidau tas naujienas, nelabai žiūrėjau rungtynių, bet gal iš praėjusių įsiminė Maiko Džeimso postas po padarytos klaidos vietoj metimo prieš Realą, kad žmogus, kuris tikrai eilę metimų tokių pataikės, būdamas laisvas tiek sugebėjo kažkaip pasimesti ir paduoti komandos draugui nepatogų kamuolį ir padaryti klaidą. Šitoks ne iš gerosios pusės įsiminęs, bet toks būtų. Tarp savęs žaidė dabar su moterim, gal buvo highlightas iš treniruočio kažkoks? Pergalingą metimą pataikė Justė. Taip, Justė pataikė, mačiau irgi jo sekmanį, dar nebuvau treniruotai, tai pataikė pergalingą metimą, tikiuosi tikrose rungtynėse tokį įsmeiks vieną. Jeigu reikėtų patikėti lemiamo metimo rungtynėse su prancūzėmis, kam patikėtumėt rinktiniai? Žiūrint, ko reikia, tritaškio ar dvitaškio ir gal kam tą dieną labiau sekas. Vis tiek pažiūrėčiau taktinius dalykus, kas ką dengia ir taip aklai kažkam nepatikėčiau, pažiūrėčiau situaciją eigoj. Juozai, kas labiausiai įsiminė? Žiūrėjau Zaragozos rungtynės Ispanijos lygoje su Baskonija ir tai buvo pirmas kelinys, kurį vedė Zaragozą apie 12-13 taškų ir tai parodė realiai Baskonija, kokia tai yra polimo komanda, kai užsikūrė, kai visi pradėjo ketvirtą atakos sekundę pasitikėdami mesti tritaškius ir persverė tą rezultatą, galima sakyti, per 5 minutes ir antrą kėlinį trečią, antrą pusę išėjo vėl su kelių taškų persvara, tai pirmo kėlinio pabaiga, Rokas Gedraitis užbaigė su metimu iš vidurio. Tokį paleido visiškai atsitiktinį metimą, kuris įkrito, gaila tenais pritruko gal vienos sekundės ir jis buvo neįskaitytas, tai šitas mane tikrai įsiminė epizodas. Dar mažiau gal ten sekundės dalių, bet faktas taip, kad metimo neįskaitė. Aš turbūt išskirčiau gražiausią praėjusios savaitės Eurolygos vieno iš turų epizodą, tai yra Artūro Gudaičio įspūdinga bloką. Blokas buvo Sergio Rodrygesui, po to greita ataka, kuri baigėsi netaikliu Panathinaikos metimu, bet Artūras atkovojo kamuolį, įdėjo iš viršaus, iš oro ir su pražanga, taigi tai buvo įspūdingiausias epizodas, na ir turbūt Lebrono Jameso rekordą apskritai, ar galima kalbėti, kad turim, bent jau Dirkas Novickis tokia įdomią frazę pasakė, kad visada sakiau, kad MJ yra geriausias pasaulio žaidėjas, bet jeigu Lebronas bus rezultatyviausių visų laikų krepšininkų, mano argumentai pradės sekti, tai kaip galima vertinti, ar Michael Jordanas, ar Lebronas Jamesas, ar kažkas kitas? Na, Jordanas yra Jordanas, jisai, manau, sukūrė įspūdingą seriją, kai laimėjo daug žiedų iš eilės, o Lebronas einant statistikos, ką amerikiečiai ir parodė, kad įdėvina tą statistiką, susirinko šiandien visos žvaigždės naktį stebėjo rungtynės, tai tikrai įspūdinga ceremonija ir sakyčiau, Lebronas kitokia žvaigždė negu Michael Jordanas, bet istorijoje abu bus vieni geriausių krepšininkų. Lauras, būtų pasirinkimas? Kas geriausias? Galbūt Jordanas, kažkaip labiau prie širdies. Aš irgi sakyčiau, kad Michael Jordanas, turbūt šiaip Michael Jordano labai daug ir neteko stebė dar, atsimenu tik ir tą paskutinį sezoną Washingtono Wizards, kai buvo grįžęs, kai žaidė NBA visų žvaigždžių rungtynėse, teko naktį keltis stebėti rungtynes, lyg ir starto penketa buvo neišrinktas, bet Vince'as Carteris, kiek pamenu, užleido tą vietą, nes buvo gavęs traumą, tai na, toks įspūdingas, žinoma, buvo Michael Jordano karjeros apskritai žygis, daug laimėtų ir tų žiedų, Lebronas, faktas tas, kad 38 metų krepšininko turbūt taip žaidžiančio mes, na, sunkiai pamenam, renka trigubus dublius, meta po 50 taškų kartais per rungtynes, tai yra įspūdinga ir turim istoriją, linkim istorijos ir Lietuvos moterų rinktiniai, kadangi prancūzės, ukrainietės po 8 metų pertraukos lietuvės gali patekti į Europos čempionatą, tai linkim sėkmės rytoj, sekmadienį. Laura Juškaitė buvo Lietuvos moterų krepšinio rinktinė žaidėja, taip pat TV3 LT žurnalistas Juozas Kara ir aš Giedrius Vaitkevičius, TV3 sport komentatorius, taigi ačiū dar kartą, ačiū geros dienos visiems ir iki kitų kartų.